Tai trener, paprastai paklausiu, kas čia buvo? Aš turbūt pirmą kartą gyvenime esu susidūręs tokią situaciją, kad komanda pataiko vieną tritaškį iš 21 ir atsakymo tam tikrai neturiu, nes ar tu fiziškai pavargęs, ar tu psichologiškai pavargęs, ar dar kažkas negerai, bet toks pataikymas, aš su juo esu, kiek esu asistentų dirbęs, kiek esu dirbęs trenerių, nežinau, vaikų krepšinį. Pirmą kartą su tokiu dalyku susiduriu ir tikrai neturiu atsakymo, kaip galima pataikyti vieną tritaškį iš 21. Tikrai nieko nekaltinu, tiesiog man pačiam įdomu, kas čia buvo. Žinoma, 20 klaidų galbūt irgi per didelis skaičius, nesvarbu, kad mes ar kažkiek ir jauniausia komanda lygo ar ne. Tai dėl šito dalyko tai tikrai pateisimų nėra, 20 klaidų per daug, bet su tokiu pataikymu, nežinau, pirmą kartą susiduriu ir atsakymų tikrai į šį klausimą neturiu. Kiek trūko galbūt šį vakarą dar indėlio nuo suolo, tik 16 taškų pakilę atsarginiai krepšininkai? Aš, jeigu atvirai rūbiniai, pasakiau šiandien vyrams, kad manau, kad mes žaidėm šiandien kiek galėjom, tikrai neturiu priekaištų jiems, mes kovojom, bet reikia suprasti vieną dalyką. Mes į savaitę žaidžiam po 2-3 rungtynės, nu ir mes esam, matosi, fiziškai išsekę, fiziškai mes šią savaitę 3 rungtynės turim. Tai sužaidėm su Klaipėda. Porą dienų palsėjom, šiandien sužaidėm, rytoj vieną dieną ir dar žaisim su Sibetu. Tai nesvarbu, kokia ta komanda jauna būtų, bet mūsų tvarkaraštis ir krūvis yra nu, tikrai nežmoniškas ir jaučiasi, tai jaučiasi. Mums tikrai reikia poliso, mums liko vienos rungtynės, aš vyrams pasakiau, viskas. Labai džiaugiuosi, kad turėjom daug rungtynių Karaliaus Mindaugo taurėj, nes tik žaisdamas rungtynėse tu tobulėjai, mūsų toks tikslas ir yra, kad žaidėjai tobulėtų, bet liko vienos rungtynės ir tada baigsis maratonas, stosim į normalias vėžes, tai va, tai sakysim tiek. Nu ir plus vėlgi, šiandien žaidėm su nauju žaidėju, kuris vieną treniruotę turėjo. Stefanas Peno. Turbūt visi matė rungtynių pradžioje, kad kas tai yra per žaidėjas ir kaip jis mums padės, bet jis yra naujas žmogus. Jis nežino dirbinių, jis nežino žaidėjų. Džiuvanas vakar treniruoti į pagrindinis centras mūsų nedalyvavo, apsinuodės, atėjo tiesiai iš lovos. Nu ir ta mūsų komanda taip jauna ir dar taip negandų kamuojama, mėtoma visur, tai sakiau, padėkojau vyrams šiandien už kovą, atsakymo, kodėl mes taip prastai pataikėm, neturiu, liko vienos rungtynės, reikia viską pamiršti, susitelkti ir važiuoti į Jonavą, kovot tos pirmos pergalės LKL. Užsiminėt apie Stefano Peno, kaip vertinat apskritai tą jo debiutą ir šiaip, kaip manat, ką gali duoti šis krepšininkas ir galbūt ką gali duoti daugiau, negu kad davė prieš tai Jezėją Jumą Pingas, pavyzdžiui. Tas Stefanas yra aukščiausio lygio žaidėjas, krepšininkas. Aš žiūrėjau į asistentus, aš žiūrėjau į mūsų krepšininkus, į jų akis, kai pradėjo visi dalinti perdavimus, visiems, kurie tik tai sekundę yra laisvas ir juos suras daug kamuolys. Tai visų pirma, tai duos tai, kad mes pagaliau turėsim į žaidėją. Nors, aišku, pirmas ratas ir baigėsi, bet tai bus pirmas tikras žaidėjas, kurį mes turim komandą. Nes ir Aizėja buvo labiau atakuojantis gynėjas. Ignui daug tekdavo žaisti, jis labiau atakuojantis. Jovanui tekdavo žaisti su kamuoliu atakuojantis. O tai yra pirmasis tikrasis žaidėjas, kurį mes turim. Ir aš manau, kad jis ir lyderio savybėm, ir žaidimo organizavimu mūsų komanda tikrai pakils į aukštesnį lygį. Be Stankevičiaus, be Bergaudo šį vakarą, kokia jų būklė? Bergaudas vis dar nugaros, skausmai kamuoja, Stankevičius irgi dar nepasveikęs, bet su Jonava dar turbūt nežais, bet greitai langas atsigaus, išsigydysim, visi viskas bus gerai. Sezonas tauriai baigtas, bet laukia dar labai daug visko, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje, ką dabar svarbiausia privalot akcentuoti, ypač prieš tas artimiausias rungtynės su Jonava? Na, su Jonava žaisim jau trečią kartą šį sezoną, nemanau, kad jie mus nustebins, ko nors mes irgi jų tikrai nieko nenustebinsim.
Galbūt jie turėjo daugiau poliso, bet vėlgi jie turi mažiau žaidėjų, pas juos yra išsitraumavę nemažai žaidėjų. Tai ar mes pavargę, ar išsekę, ar sergam, nesvarbu. Tos rungtynės bus gyvybės ir mirties klausimas mūsų komandai. Tai tiek. Ačiū treneriui ir stiprybės jums. Ačiū labai, dėkui. Treneris, sveikinimai su pergalė, su patekimu į kitą etapą. Kokios pagrindinės priežastys lėmė tą tokią triuškinančią pergalę šį vakarą? Geriau žaidė komanda ir tiek. Čia gal tas namuose pralaimėjimas toks labiau netikėtas, negu kad čia šitą pergalę. Nes mes, jeigu pamenat, prieš tai žaidėm, tai irgi turėjom tokią triuškinančią persvarą, tik tai leidom varžovam sumažinti. Taip patiem gal netikėtai. Tai dabar vyrai daro išvadas, jie yra žaidėjai, jie supranta ir kad čia yra taurės varžybos. Čia nepateksi į sekantį etapą ir liks jau visam sezonui šitą skaudulys. Tai džiugios, kad jie susikoncentravo. Pradėjo rungtynės varžovai gerų tokių spurtų 7-0, paprašėt minutės pertraukėlės ir pasikeitė vaizdas iš karto po jos. O tai kam taisyklėse duoda tas minutės pertraukėlės? Kažką padaryto varžovai? Antram kelinyje susikrovėt dviženklę persvarą ir toliau išlaikė tą gerą žaidimą ir antroj pusėj. Buvo atkarpų, kuomet atrodė, kad bando sugrįžti prienai, bet tuomet ir vėl atrodo sportuodavot ir kas lėmė tokį gerą tą kontroliavimą visos eigos. Aš nesutinku su jūsų pasakymu, kad gerą žaidimą ten lėmė. Varžovai gal leido. Mhm. Klaidų mačiau aš tikrai labai daug ir tokio nekokybiško žaidimo. Aš džiaugiuosi žaidėjų tokią formą, sakysim, taip, kad individualiai gali padaryti. Ir šitas jau Elmaras, Nemo, Nemanija ir visi, neturiu niekam priekaištų ten, ir Paulius. Tai aš šito labiausiai džiaugiuosi. Nu, kad blogai žaidžiam komandiškai, tai čia, nu, mum brokas treneriam, mes stengsios daryti geriau. Varžovai pataikė vos vieną tritaškį iš 21, kiek tai jūsų gynybos nuopelnas? Na, šiek tiek pasimokėm, nes Šiauliuose labai leidom daug įmesti tokių pagalbų, kurios nepateisinamos. Tai čia pasakėm, kaip turėtų būti, tai taip ir galbūt gavosi, gal varžovam bloga diena. Prienų komandoje Stefanas Peno debiutavo, kokį įspūdį jis paliko, metėt ir Baslyką gintis nemažai prieš būtent Peno, taip pasirodė. Danielius yra mūsų geras toksai gynėjas, tai kodėl nepabandyti, mes jo nematėm, tik tai buvom girdėję ir kaip jisai gali žaisti, kad jis daugiau mėgsta prasiveržti, kad yra patyręs žaidėjas, viskas žaidės aukštam lygį, tai kodėl nemokyt jaunimą, tegu mokosi, kaip reikia gintis. Ir toliau prieš patyrus ir žaidėjus. Aš džiugiuosi už jį kaip gynės ir jam dar sunku. Aš suprantu, kad jisai vieną treniruotę ar kažkiek čia taip pabuvo, tai gal ateity parodys geresnį žaidimą. Tai tiek turbūt. Ačiū treneriui, sveikinimai dar kartelę. Ačiū, sėkmės.